шнякать на коня бил. А хвакала-то и швеял. На спаде белка и не высихер белка, и шмешкое хворит высой эйну твою. Я дал от снега, подлез ты слегка, ateina dėsnė. Man pas jūs? O ką mes tau nepatinkam? Ne, bet man truputį baisu. O tu nebijok, šiam drąsiai, kol tu su mumis, tau nieko neatsitiks. Sveiki. Sveiki. Susipažinkime. Kas? Ką tu darai? Taip. Aš norėjau pasižiūrėti, ar tavo barzda nepriklyjuota. Išsikėlė. Teks sirūpinti tavo auklėjimu. Nieko. Man tėvelis tą patį sako. Gudrolė. Gudrolė. Ori, mes tau parodysime naujametinę žaislų vitriną. Noriu. Pih. Parūp.